Pats būdamas žmogus visai užsimiršęs. Na, mes nesam pikti žmonės, mes visada tikim, kad ir tas užsimiršęs žmogus gali pabusti. Ir tas kažkoks gali tapti susipratusiu, gali suvokti savo atsakomybę ir norą, kad Lietuva dar būtų, kad ji vėl būtų, kad ji keltųsi ir kad ji dabar yra prisikėlusi, bet kad nesileistų naikinama, žlugdama, migdoma. Na ir luošinama pirmiausiai dvasiškai. Tegu mūsų sąjūdis prisideda prie to, ko požymius matome, kad Lietuva gali keistis į gerą. Ar žmonija naikina šitą planetą, ne tik Lietuvoje, visur naikina. Bet mes galim prisidėti, kaip tada, gimstant anam didžiajam sąjūdžiui, sakėm, mes atsakingi už šitą gabaliuką. Dievas, vaizda, likimas, istorija davė mums šitą žemės gabaliuką. Tai mes už jį atsakom, už Lietuvą. Ir tuo prisidedam prie to, kurie kryptimi eina pasaulis. Jeigu mes nieko nedarom, tai mes laidojam ir Lietuvą, ir pasaulį. O mes nutarėm daryti. Toks yra geras šūkis, darom. Tai susitarėm, kad darom.